Aš esu Edvinas Gertmanas, atstovauju Prancūzijos Rennes futbolo klubui, taip pat atstovauju Lietuvos nacionaliniai rinktiniai. Sportininko karjerą pradėjau Šilalėje pas vietinį trenerį Rimantą Simonavičių, po to teko pažaisti Tauragėje ir dar metus žaidžiau nacionalinėje futbolo akademijoje Kaune. To grįžau atgal į savo pirmąjį klubą, tai FK Tauras. Pabuvau ten metus, kėliaus į Klaipėdos Atlantą, iš Atlanto į Prancūziją. Varžybos pirmos, tai gal pas trenerį Simonavičių salėje 4-4, tas mažasis futbolas, tai turbūt pačios pirmos, kokia kompeticija pat pirma. Tvirtas fizinis sudėjimas, greitas mąstymas, čia kiekvienas žaidėjas turi savo kažko išsiskirti, kad žaisti aukštam lygiu. Fizinį sudėjimu, gal aš kaip vartininko pozicijai, man tas labai svarbu. Motyvuodavo, tai daug kas motyvuodavo. Pačio noras žaisti kažkur, tai treneris padėdavo, tai pas tą patį tėvą eidavai pasikalbėti, nu, iš aplinkinių. Mėgstamiausiam klube, kurie su fanas norėčiau žaisti, tai Manchester United, Anglija. Tai ir siekiu to. Pirmą savo bėgimo patirtį, tai turbūt patyriau Prancūzijoje, nes kiek aš pamenu, kai aš atvažiavau, tai aš tiek gyvenime nebuvau bėgęs, tai man buvo adaptuotis prie to jų tempų. Buvo labai sudėtinga, bet dabar jau esu įpratęs ir mėgstu bėgimą ir pats bėgioju. Tai prieš tai buvo labai nemėgiamas dalykas, bet turi priprasti. Bėgimas man padeda atsibusti rytais, aš kiekvieną rytą pradedu nuo trumpo bėgimo. Aš neįsivaizduoju gyvenimą be sporto. Man aplamai sportuojant mintis išsisklaido ir aš apie nieką negalvoju, tai bėgimas taip pat. Įsidėdau sinukus, klausais muzikos ir tiesiog bėgi. O Šilalės rajono gyventojams palinkėčiau sportuoti, nes sportas tai sveikata, o sportavimui mes turim tiesiog puikias sąlygas, nuostabų stadioną.